Tai smagu, kad jungiatės šitą šaltą vakarą. Manau, kad ne šiaip sau čia į šitą temą atėjote tokį webinarą, vedami smalsumo, bet manau, kad ne tik smalsumas veda, bet ir poreikis tikriausiai tų papildomų pajamų. Ir šiandien webinaro metu aš su jumis pasidalinsiu keletų variantų, kaip galima jau net vat, nuo rytojaus pradėti, gal net ir nuo šiandien pradėti kurti savo papildomų pajamų sistemą. Ar dar parašykit komentaruose, ar kažkas iš vis šiuo metu turit papildomas pajamas, ar neturit. Ar turit vieną, tik tai, kaip sakau, pagrindinį pajamų šaltinį. Bus įdomu pasižiūrėti. Tai kodėl dabar mes apie tas papildomas pajamas kalbam? Taip, aš dar trumpai apie save, kas ne pirmą kartą mane matot, tai daugiau mažiau esate su manim susipažinę, o kas pirmą kartą atėjote į mano webinarą, tai aš labai trumpai apie save. Esu Judita, esu sveikatingumo rekomendacinio verslo trenerė. Daug metų dirbu šioje srityje jau. Esu omega-3 ekspertė, dirbu su žmonių sveikata, su kraujo tyrimais, su cholesterolio programomis, kuriu pasyvių pajamų sistemas, kurios kas mėnesį generuoja atsikartojančias pajamas, kuriu skaitmeninius produktus. Taip pat dirbu su partnerių apmokymais, komandų plėtra, dirbu su naujienlaiškių, webinarų sistemomis, automatizavimu. Šiuo metu, kaip sakau, tai labiausiai mane apibūdina šiuo gyvenimo periodu, bet aš save kažkaip į kažkokius rėmus įsprausti nelabai noriu, nes pas mane būna, kad aš labai, kaip sakau, esu žingeidus žmogus ir pas mane tas nuolatinis yra noras vis tobulėti, vis mokytis tai ir išbandyti vis naujų dalykų. Tai kodėl kalbam apie pajamas? Pirmiausia, noriu Jums užduoti tokius 3 klausimus. Nereikės man nieko atsakyti, tiesiog pasigalvokit ir atsakykit savo. Tiesiog peržiūrėkit savo situaciją dabartinę pajamų. Ar jūsų pajamos dabartinės priklauso nuo laiko? Tai reiškia, ar jūs pajamas gaunate tik tada, kai parduodate savo laiką? Ar teikiat paslaugas kažkokias ir gaunat už tai pajamas, ar samdomam darbę dirbat ir gaunat tas pajamas tiesiogiai? Ar vat jūsų pajamos priklauso būtent nuo laiko? Kitas klausimas, ar jūs turit papildomą pajamų šaltinį? Ir dar vienas, kas nutiktų, jeigu negalėtumėt mėnesį, tarkim, dirbti 2 mėnesius, 3 mėnesius. Aš suprantu, ten gausim, tarkim, jeigu negali dirbti samdomam darbe ar negauni ten kažkokią išmoką, žodžiu, nedarbingumo. Bet, tarkim, atmetus tas visas nedarbingumo išmokas, ten kažkokius biuletenius, jeigu negalėtumėt va dabar dirbti, teikti savo paslaugos, kas nutiktų? Ar jūs turėtumėt iš kur gauti pajamų, ar jau jums tai sukeltų didžiulį stresą? Ir dažniausiai problema būna tame, kad ne tiek tam pajamų didyje, bet iš kur tos pajamos ateina, būtent tas pajamų srautas, iš kur jisai ateina, taip? Pagrindinė dažniausia problema būna. Ir kokia yra realybė šiandien? Kadangi pasaulis, patys suprantat, kokia situacija šiuo metu yra, ir aš čia nieko naujo šitoje vietoje nepasakysiu, tai kas įtakoja labai tas mūsų pajamas, tai, nu, faktas, infliacija, taip, nes mūsų atlyginimai taip greitai neauga kaip kainos tikriausiai, patys tą suprantam, jeigu kainos paauga, tai atlyginimai nespėja taip augti, be abejo, čia skirtingose sektoriuose gal. Toliau tas nestabilumas būtent ir ekonomikoje, ir tie visi politiniai niuansai, nu, kas be ko jie vis tiek turi įtakos tam pajamų srautam, netgi ir tam pačiam ir samdomam darbė, ir paslaugas kažkokias teikiant, taip labai tai įtakoja. Ir žinoma, perdegimas. Šiais laikais tikrai žmonės, kaip sakau, tikriausiai esate girdėję tą savoką, bet rods žiurkių ratas ar kažkas tokio. Kai žiurkėno žodžiu rate sukasi, taip? Tai va, ir mes šiais laikais dabar sukamės tam rate tokiam, kad tu varai, atrodo ant vietos, ar ne, ir tau reikia, šiek tiek matai, kad reikia tau daugiau pajamų, ką tau reikia daryti, tai yra keli variantai. Arba tu dirbi viršvalandžius, arba ieškai dar vieno etato, antro darbo, arba tiesiog dar kito darbo ieškai galbūt geriau apmokamo. Taip, tokie variantai. Ir dažniausiai būna taip, kad jeigu vat viršvalandžiai, ten antras etatas, būna žmonės perdega. Ateina ta riba, kai žmogus tiesiog palūšta ir sako viskas. Arba pradeda sveikata griūti, arba stresas būna, visokios depresijos ir visokie kiti dalykai. Iš to poreikia tiesiog, kad nu, reikia daugiau tų finansų, bet mes turim ribotą, kaip sakau, ribotą laiką uždirbti tos finansus, kaip parduodam taip savo laiką.
Tai ir gaunas tas toks užburtas ratas. Sugriūna sveikata, ten pasiremontuoji šiek tiek tą sveikatą, taip ir vėl toliau varai. Tai šiais laikais turėti vieną pajamų šaltinį, vieną, turiu omeny, va, tarkim, iš samdomo darbo arba, tarkim, paslaugas kažkokias teikiant, tai nėra jau saugumas, tai yra iš tikrųjų didžiulė rizika, nes tu niekada nežinai, kas atsitiks rytoj po mėnesio, po 2 mėnesių, gal ateis ta riba, kai tu nebegalėsi nei paslaugos teikti, nei negalėsi eiti į samdomą darbą. Ir dėl to apie papildomas pajamas iš tikrųjų reikia ir kalbėti, ir kalbėti, ir kalbėti, nes labai daug žmonių vis dar nesupranta to poreikio, tų papildomų pajamų, kam aš reikalingas, jeigu aš turiu vieną atlyginimą, taip? Ir dažniausiai žmonės, va čia ir yra tas dalykas, kad dažniausiai žmonės galvoja apie dabar. Dabar aš turiu darbą, gerą apmokamą, dabar man yra gerai, nu ir kitą mėnesį gal bus gerai, gal iš šios metus bus gerai, bet tu nežinai, kas bus po metų, 2, 3. Galbūt kažkas gyvenime atsitiks tokio, kad tu tiesiog nebegalėsi dirbti. Ir tada bus didžiulis stresas, nes tu neturi to, kaip sakau, atsarginio varianto, iš kur paimti tų pajamų. Tai apie tokius dalykus iš tikrųjų, mano, kaip sakau, aš labai noriu daug kalbėti ir kalbėsiu, ir kalbėsiu, ir kalbėsiu, kad kuo daugiau žmonių, net jei jie nebuvo apie tai pagalvoję iki šiol, kad jie apie tai pagalvotų. Kad galbūt tikrai reikia apie kažką tai pagalvoti, turėti tą tokį planą B, kuris eitų lygiai greičiai galbūt šalia samdomo darbo ir kad tai nebūtų antras darbas, kur tu irgi parduodi savo laiką. Taip? Tai noriu trumpai steptelti iš tikrųjų ties tokiu momentu, nežinau, ar esat kažkas girdėję apie Robertą Kiyosaki. Jeigu nesat, tai rekomenduoju tikrai parsisiųsti jo knygų ir fizinių, ir online, iš tikrųjų, ir pats paskaityti jo knygų apie Robertą Kiyosaki. Iš tikrųjų, aš skaičiau jį prieš 18 kažkur metų po mokyklos baigimo ir iš tikrųjų tai labai stipriai turėjo man įtakos apie tai, apie tą supratimą, apie tą finansinį raštingumą ir apie tai, kaip tos pajamos turėtų ateiti pas mane, kad galima jas uždirbti ir lengviau, ir kitaip, neparduodant, kaip sakau, savo 24 valandų per dieną, kad yra galimybės visai kitokios, galvojant apie kažkokias tai sistemas, apie verslo kūrimus ir visą kitą. Ir kaip tik noriu va čia neperbėgti per tus, pagal Roberto Kiyosaki būtent modelį yra 4 žmonių tipai. Visi žmonės patenka į tuos 4 tipus. Į darbuotojo, į specialisto arba kitaip savarankiškai dirbančio, į verslininko ir investuotojo. Ir įdomiausias dalykas, žinot kas, kad 97% visų apskritai žmonių pasaulyje patenka į darbuotojo ir specialisto, va tą, kaip sakau, tą pajamų tą modelį, tai pavadinkim. Tik tai 3% patenka į tą verslininko ir investuotojo. Ir dabar labai trumpai apie juos. Aš manau, kad jeigu iš 100% 97% patenka į darbuotoją arba specialistą savarankiškai dirbantį, tai iš mūsų čia tikrai didžioji dalis yra būtent šitam mąstymo modeliai. Ir manau, tikrai save pagausit šitoj vietoj. Tai apie ką yra darbuotojas? Darbuotojas, žinoma, yra apie stabilumą. Kai tu dirbi samdomą darbą ir esi, kaip sakau, darbuotojas, darbuotojo to mąstymo, tau svarbiausia yra saugumas. Taip ar taip. Kažkada ir man tai buvo. Tai buvau darbuotojo šitą mąstymo modelyje. Nepaisant to, kad pabaigus mokyklą, kaip ir minėjau, perskaičiau tą knygą, bet aš tuo metu perskaičiau, lyg ir užkabino ir numečiau ir pamiršau, nes įsuko gyvenimas. Tai irgi buvau tame darbuotojo, kaip sakau, mąstyme ir man irgi lygiai tas pats buvo. Svarbiausia buvo stabilumas. Tu žinai, ateini į darbą, padarai darbą, kas tau duota, ateis atlyginimo metas, gausi atlyginimą, žodžiu, nu, ir viskas tvarkoja. Ir va tam stabilume. Tai daugelis va ir gyvenam šitam rate, kaip sakau, stabilume, nes mums yra svarbiausia tas saugumas. Bet kas įvyksta tada? Atsiranda lubos. Taip, mes gal kaip ir turim stabilumą tokį, bet pas mus yra nubrėžtos ribos. Tai kiek mes galim uždirbti? Ir kad pasikelti atlyginimą, na, vienur galima pasikelti, kitur ten būna kažkokios tai karjeros galimybės, bet kitur jų visiškai nėra ir tau duoda tokį atlyginimą. Galbūt kažkada ten šiek tiek pakels, galbūt ne. Ir tu turi tenkintis, nori stabilumo, bet turi tenkintis tuo, kaip sakau, tomis lubomis. Ir, žinoma, priklausomybė nuo darbdavio, kuris tau visą laiką už nugaros pasakys, ką tau daryti ar ko nedaryti, kada tau atostogauti, kada tau viršvalandžių dirbti ir visa kita.
Kita kategorija yra specialisto, jau savarankiškai dirbančio. Tai jau kai žmonėms, kaip sakau, atsibosta dirbti iki tų tam tikrų lubų, kai tu jau jauti, kad tu gali daugiau negu tau moka, pas tave jau norisi tiesiog, ir tu jauti, kad tu turi įgūdžius tam tikrus, ateina tas toksai, kaip sakau, savaime toks noras jau pradėti ant savęs dirbti. Dirbti savo, kad tau niekas nevadovautų, nebūtų darbdavio tau virš galvos ir galėtum uždirbti daugiau. Taip. Ir čia vat, pereinam į tą, sakau, ir mąstymą, ir tą kitą pajamų srautą, būtent specialisto arba savarankiškai dirbančio. Čia į šitą srautą įeina ir specialistai, kurie baigia kažkokias tai kvalifikacijas, taip, kurie tas pats ir medikai, ir odontologai, ir gydytojai, ten yra elektrikai, nu, žodžiu, kurie jau turi kažkokius tai specialybės specialistus ir dirba grinai ant savęs ir teikia paslaugas kažkokias. Čia kaip ir viskas geriau atrodo, jau daugiau laisvės, neturi darbdavio, pajamos didesnės, bet kokiu atveju tu vis tiek parduodi savo laiką. Tam, kad tu uždirbtum daugiau, tau vis tiek bet kokiu atveju reikia. Arba daugiau konsultacijų suteikti, taip, daugiau klientų priimti, dirbti galbūt savaitgaliais, šeštadieniais, sekmadieniais, ten po darbo valandų, arba kelti kainas. Tai yra tokie variantai. Ir visas, kaip sakau, tu esi visas orkestras tada, kai dirbi ant savęs. Tu atsakingas tada už viską. Čia turiu omeny, kad tu dar neturi jokios komandos, taip? Neturi ten kažko, kam galėtum deleguoti. Tai va, tai kaip sakau, 97% žmonių vat, laviruoja arba tarp darbuotojų, arba tarp specialistų savarankiškai dirbančių. Ir čia, vėlgi, čia kaip ir atrodo saugu, vis normalu, mes taip viską įpratę, žodžiu, matyti, bet vėlgi tai yra vienas pajamų srautas. Kai šitas rautas nutrūksta, viskas, nebelieka jokio stabilumo ir plano B to nebelieka, taip. Ir kur tada ir tos laisvės finansinės, kaip sakau, nei su žiburiu nerasi, nes vėlgi ir tas pats ir perdegimas, ir tas savo laiko pardavimas, viskas yra apie tą patį. Tik tiek, kad galbūt, na, tos pajamos specialisto didesnės negu darbuotojo. Toliau kita kategorija yra verslininko. Tai kai specialistai, kaip sakau, jau perdega, jau pradeda jų mąstymas vėl eiti link to, kad okei, aš čia viską darau vienas, aš čia turiu tokius įgūdžius ir teikiu tokias paslaugas, bet noriu nuo savęs jau, kaip sakau, sutaupyti savo laiko ir nusiiminėti nuo savęs tam tikrus darbus, taip, kurių galėtų jis pats nedaryti. Tada jau prasideda tas toks sistemos kūrimas, perėjimas į tą verslininko jau tą pajamų modelį. Kai tu jau tavo jau gaunas kaip verslo įkūrimas. Pajamos jau tada ateina netiesiogiai tau teikiant paslaugą, bet ateina per kažkokią tai sistemą, per komandą, taip, jau per tą delegavimą tokį. Ir į šitą kategoriją patenka būtent va tradicinis verslas, kai tu jau turi savo kažkokius tai, na, komandoje žmonės, kuriam vienam tą deleguoji, kažką tam, tu jau daugiau gali, kaip sakau, specialistas būnantis jau užsimti daugiau tokių strateginiais tokiais dalykais. Jau net neparduodi savo laiko ten nuo 8 iki 5 ištisai, bet jau daugiau gali pasikoreguoti tas savo darbo valandas, bet pajamos tau sukas, nepaisant to, kad tu tiesiogiai ten neteiki paslaugos. Tai čia jau yra galvojimas būtent apie sistemą, apie tą tokią, kur sutaupyti savo ir, kaip sakau, ir daugiau uždirbti, bet mažiau valandų dirbti. Tai į šitą kategoriją įeina ir tradicinis verslas, ir tinklinė rinkodara, kas kam daugeliui atrodo tai iš tikrųjų ir juokinga, ir tokia priešprieša, kaip tai, prie ko čia ta tinklinė rinkodara, tokia, kaip sakau, nustumta į šoną ir tokia, atrodytų iš vis kaip toksai net nerimtas dalykas, bet žiūrint iš verslininko pusės, būtent ten ta tinklinė rinkodara yra būtent šitam modelį. Kodėl? Todėl, kad čia viskas sukasi apie sistemas jau. Apie komandos plėtrą, apie sistemas. Ir aš čia nekalbu apie tos pardavimus, kai tu ten parduodi kažkokį produktą, pasiemi ten 10% nuo produkto ir čia jau pardavinėjai. Aš kalbu apie tą kitą tinklinės rinkodaros pusę, kai tu galvoji vat, būtent apie sistemos kūrimą. Sistema iš esmės jau yra paruošta, jau jinai yra veikianti, paruošta, tau tik reikia ją atkartoti. Tai iš tikrųjų netgi aš pati pažįstu nemažai verslininkų, kurie turi tradicinį verslą, bet lygiai grečiai turi kažkur vat, pradėję kurtis tą pasyvių pajamų sistemą, būtent pasirinkę kažkurią tai tinklinę rinkodaros kompaniją. Ten vienas vieną pasirinkę, kitas, bet esmė tame, kad vat, verslininkai jie supranta, apie ką yra ta tinklinė rinkodara ir kad jie supranta labai puikiai, kur savo laiką investuoti ilgalaikiai perspektyvoje.
Tu dabar šiek tiek čia, kaip sakyt, užvesi tą pasyvių pajamų sistemą ir ji tau pagaus pagreitį ir toliau tau bus kaip dar vienas pajamų geras šaltinis, kurį tu galėsi daryti, ką tu nori. Galėsi pereiti toliau į sekančią investuotojo pajamų modelį ir investuoti tas pajamas. Tai čia tas, sakau, šitam modelį verslininko ir investuotojo tas yra, atsiranda jau toks strateginis mąstymas į priekį, iš kur pasidaryti dar papildomų pajamų, neįdėjus labai daug laiko ir neteikiant tiesioginės tos paslaugos. Toliau be abejo, čia dar ir automatizacijos prie verslininko ir prenumeratos. Šiais laikais dabar labai populiarios būtent prenumeratų modelis. Tikriausiai ir patys pastebėjot, kad labai daug iš tikrųjų tiek Facebook, Instagram, tiek visur kitur yra siūloma iš karto į prenumeratas. Kiekvienai gyvenimo sričiai iš tikrųjų dabar rastume tų prenumeratų. Ir iš tikrųjų vėlgi, čia yra labai apgalvotas modelis, kodėl, nes kas mėnesį yra atsikartojančios pajamos. Kas mėnesį tu reguliariai gauni daugiau, mažiau tas atsikartojančias pajamas. Tu vieną kartą įdėjai darbą, sukūrei tą prenumeratos modelį, paleidai jį ir tu ramus. Ir ten tau kas mėnesį ateina tos prenumeratų modelis. O dabar, kai yra, kaip sakau, dirbtinis intelektas, tai rankos iš tikrųjų yra visiškai atrištos. Sukurti prenumeratos modelį, paleisti ir pastoviai tą turinį kelti, vat, kas yra prenumeratoriai, taip. Jiems kelti tai yra labai dabar lengva, automatizavus ir žodžiu, paleidus. Vieną kartą padarėjai ir tu kas mėnesį gauni papildomas pajamas. Tu gali dirbti toliau tą samdomą darbą, jeigu nori. Gali būti specialistas ir teikti paslaugas tiesiogiai, viskas tvarkoja, bet šalia, va, tu dar sukasi šalia tie papildomi, kaip sakau, papildomas pajamos, kas mėnesį atsikartojančios. Nu ir žinoma, tas, kaip sakau, paskutinis modelis investuoto, tai čia jau aukščiausias lygis. Ir labai linkiu visiems iš tikrųjų apie tą lygį pagalvoti ir jo siekti. Vieniems ilgiau užtrunka, kitiems trumpiau, bet visą laiką į ateitį žiūrint strategiškai turėkit minty būtent apie tą investuotojo modelį. Be abejo, investuotojas jau kapitalą kuria kapitalas, jau pinigai uždirba pinigus ir finansinė laisvė ir viskas, kaip sakau, automatizuota, paleista, tu tik sėdi ir skaičiuoji pinigus, ar ne? Bet iki tol reikia daryti, iki to investuotojo reikia daryti. O iš tikrųjų ateiti galima būtent per papildomas pajamas. Tu gali būti samdomas darbuotojas, specialistas, bet lygiai grečiai, kai tu turi papildomas pajamas, tu gali visas jas nukreipti būtent į tą kapitalą, kurį vėliau panaudosi investavimui. Aš kadangi pati tokia esu strategė, tai aš labai mėgstu taip tokiais pažingsniais, tokią grandinėlę viską sudėlioti ir taip, kaip sakau, į priekį. Tai aš manau, kad jūs identifikavot save taip. Ir kaip minėjau, kur problema yra, kad tiek darbuotojų, tiek specialistų savarankiškai dirbančių, kad uždirbtų daugiau, pajamų ta struktūra nesikeičia. Vis tiek tas yra vienas pagrindinis pajamų šaltinis. Tai darbuotojai, kaip ir minėjau, reikia viršvalandžių, antro darbo arba geriau apmokamo etato, kad daugiau uždirbtų, o specialistų reikia arba daugiau klientų priimti, arba kelti kainas, arba dirbti vakarais ir savaitgaliais tam, kad daugiau uždirbtų. Bet esmė tame, kad abi kategorijos jie parduoda savo laiką. Savo laiką ištisai tu turi pardavinėti tam, kad tu gautum pajamas. Taip? Ir atrodo iš šono kaip ir normalu, nes taip 97% žmonių gyvena. Bet realybėje matom ir kitą tą, kaip sakau, medalio pusę, tai ir nuovargiai, perdegimai, ir didžiulės, ir sveikatos problemos, ir žodžiu, visi šitie dalykai. Tai dabar apie linksmesnius dalykus, jau apie liūdnus pakalbėjom. Pasidalinsiu keletų būtent tų papildomų pajamų galimybių. Šiais laikais jau galim vadinti skaitmeninį pasaulį, nes taip ir yra jau, nuo, kaip sakau, nuo pernai metų tas traukinys pradėjo važiuoti, kai atsirado dirbtinis intelektas. Tai beprotiškų greičių viskas keičiasi iš tikrųjų. Ir čia darydama iš tikrųjų skaidrės, aš jau net galvoju, kad kai kuriuos jau reikėtų net ir pakeisti tą informaciją, nes jau gaunasi kaip čiut ne, atgyvena. Tai tikrai esat girdėję freelancinimą. Kas tai yra freelancinimas? Kaip papildomas pajamas, skaitmeninius produktus, kitaip digital products, investavimą, komerciją, dropshippingą. Apie dropshippingą dar stabtelsiu, nes aš pati 2 metus dropshippinau čia prieš keletą metų, kai dar nebuvo dirbtinio intelekto ir viską reikėjo rankiniu būdu daryti. Affiliate modeliai, ta tinklinė rinkodara, rekomendacinis verslas, čia įvairios kompanijos turi įvairių tų pasiūlymų. Ir prenumeratų modelis. Taip pat naujienlaiškių sistema iš tikrųjų irgi vėlgi generuoja pajamas. Dabar labai trumpai apie freelancinimą. Tai apie šitą, dabar kalbėdama freelancinimą ir galvoju, kad dabar dirbtinis intelektas iš freelancerių iš tikrųjų daug ką atims.
atims iš tikrųjų va, tą galimybę užsidirbti papildomai. Atsiprašau. Tikrai esat matę freelancerių grupės, kur tiesiog ten ieško ar kažkokio virtualaus asistento padaryti kažkokius smulkius darbus, ar ten kažkokį tekstą, pavyzdžiui, išversti, taip, kažkokį tekstą išversti, ten suvesti duomenis kažkokius, dar kažką. Tai visus šituos dalykus anksčiau būdavo paprasta. Čia dar pernai metais. Tiesiog tu parašai į grupę, kad ieškai to ir to, žmogus susisiekia, žodžiu, tu parduodi savo įgūdį kažkokį, ką turi, gauni pajamas. Nu, toks, kaip sakau, vienkartinės pajamas, taip? Keiti savo laiką į pinigus. Bet dabar jau dirbtinis intelektas atims šitos dalykus, nes tikrai ir tekstus išsiversti jau dabar puikiai galime, yra daugybė įrankių, tiek ir duomenų suvedimai ir visiems kitiem dalykam. Dabar iš tikrųjų viskas keičiasi į tą pusę, kad aš labai rekomenduoju, jeigu dar nesimokėt, tai iš tikrųjų atkreipti dėmesį ir investuoti šiek tiek į save ir kelti savo kompetencijas būtent su dirbtinio intelekto įvaldymu, taip pavadinkim. Ten ne šiaip, kad pažaidimus su chat GPT su nuotraukom, kad su promptu, kad kokią ten nuotrauką įkelt, bet būtent apie kaip įmonės, tarkim, ten tvarkyti kažkokius tai dokumentus, kaip sistemas, kur apie agentus, į šitos dalykus investuoti, iš tikrųjų kelti kompetencijas ir jūs jau būsit tikrai, žinokit, 10 žingsnių priekyje negu daugelis kitų. Kol kas. Po metų dviejų situacija vėl gali apsiversti visiškai aukštinkojom. Su freelancinimu, kaip ir minėjau, dabar dirbtinis intelektas jį iš tikrųjų šiek tiek atima, bet vėlgi pajamos čia tiesiogiai priklauso nuo valandų. Padarai kažkokį įgūdį, gavai pinigus, pardavai jį ir viskas. Taip, tokios vienkartinės pajamos. Sustoji, pajamos irgi sustoja. Ir augimas viskas yra iš tavo energijos, žodžiu. Kiek tu susirasi pats tų klientų, tiek turėsi. Skaitmeniniai produktai vėlgi šiais laikais dabar labai labai populiarūs, aš ir pati juos jau kuriu, labai man tiesiog labai labai įdomu. Ir visos elektroninės knygos, visos mokymai, kursai, programos dabar jau labai labai stipriai įsibėgėję yra. Ir viskas čia su jais yra labai faina. Tai jeigu jūs turit vat, tą tokį norą vat, kurti vat, kažkokius tokius... Tiesiog reikia išsirinkti temą, iš vis, apie kokią temą jūs esat, kur jūs turite daugiau galbūt žinių, kurioje temoje daugiau tų tokio, kur patys linkstate tą temą, taip. Ir va, su ta galima ir e-knygą sukurti. Ir čia Canvos programoje iš tikrųjų labai puikiai daug yra šablonų nemokamų, per kuriuos galima kurti. Bet kurti mes galim visi, bet juos reikia parduoti tam, kad gautum pajamas. O tam, kad parduotum, yra tokie du dalykai, kad reikia stipraus asmeninio brendo, arba jeigu tu neturi auditorijos, neturi asmeninio brendo, reikia tada tau mokytis ir gauti žinių, kaip gerai parduoti. Tai vadinasi, tau reikės investuoti tada į reklamą. Ir arba tu pats tada mokaisi, kaip tą reklamą pasileisti su kuo mažesniais kaštais, taip, kuo pigiau, kaip sakau, arba samdais tada kažkas tau, kad paleistų. Bet čia vėlgi, čia jau yra kaštai ir investicija tada jau į mokymus, taip, tam, kad tu galėtum parduoti tos skaitmeninius produktus. Kai šitos visus dalykus tu moki, tai jie labai labai puikiai parsiduoda. Arba jeigu tu pats nenori, kaip sakau, tos reklamos daryti, gali eiti organiškai per auditoriją. Bet vėlgi, čia būtent tau reikės tada, jeigu dar neturi brendo, reikia jį, kaip sakau, pasistatyti. Ir iš tikrųjų pastebėjot, dabar daug kas eina va tuo keliu, kad organiškai pasistato savo brandus. Nu, tikrai esat pastebėję, tarkim, tiek Facebook'e, tiek Instagram'e, kad būna per metus laiko šast ir išauga kažkoks tai naujas, žodžiu, naujas žmogus, kažkoks tai ar specialistas kažkurioje srityje, ten ar tam dar kažkoks tai influenceris, pavadinkim taip, nes jie eina tuo organiniu keliu, kad tas, kaip sakau, ta strategija yra, kad tu žinai, kad va, tu metus laiko dabar atidirbsi, tam, kad susirinktum savo auditoriją artimą, kad įgautum pasitikėjimą, o kai susirinki savo auditoriją, tuomet jau tu gali laisvai pardavinėti skaitmeninius produktus ir ne tik skaitmeninius produktus. Ir mokymus, ir kursus, ir naujienlaiškus gali paleisti. Žodžiu, ir netgi savo e-shop atidaryti elektroninę parduotuvę, žodžiu, kai tu turi susirinkęs tą auditoriją jau,
tada, kaip sakau, tau atsiriša rankos ir tu labai labai lengvai gali pardavinėti ir tų papildomų pajamų, kaip sakau, tapti pagrindinėmis jos, bet tu gauni iš labai daug tada šaltinių. Tu čia parduodi elektroninę knygą, tu parduodi programą, tu parduodi galbūt jau atidaręs elektroninę parduotuvę, turi labai daug tų tokių skirtingų šaltinių. Bet tam, kad iki to darytum, reikia, kaip sakau, va, arba pasistatyti stiprų asmeninį tą brandą, pasigalvoti, kaip norėtumėt save pozicionuoti, arba tada eiti per tą mokamą reklamą. Ir mokytis, kaip sakau, padaryti tokią, kad su kuo mažesniais kaštais ji tau atneštų daug didelį srautą tų klientų. Kitas dalykas - investavimas tai šiais laikais vėlgi investuoti dabar yra daug labai tų šiaip neblogų platformų, kur galima mokytis investuoti ir neturintiems patirties. Yra, kur ten tikrai, kaip sakau, tikrai neskemeriai, bet normalūs iš tikrųjų tie investuotojai apmokina, kaip investuoti, ten pradėti su mažom sumom, pradedi mokytis, gali po to didinti, žodžiu, kai jau įgauni įgūdžius. Tai vienas vat, iš būdų papildomų šaltinių yra investavimas, bet čia reikia ir laisvų pinigų turėti tam, kad galėtum investuoti, jau to kažkokio kapitalo, reikia ir žinių, ir iš tikrųjų to emocinio stabilumo, nes būnant darbuotojo mąstyme, kai tau svarbu yra stabilumas ir tu nenori rizikos, tai investuoti bus labai sudėtinga. Nes tiesiog tu visur išvelgsi riziką ir tu tikrai, kaip sakau, emociškai nepakelsi galbūt netgi. Tai va čia iki to investavimo irgi tam, kad ateitum iki jo, reikia, kaip sakau, plėsti ir žinias reikia, ir mąstymą plėsti, ir su savim dirbti, ir su saviugda, ir su šitais dalykais, tam, kad iki to ateitum. Bet čia yra kaip vienas labai geras iš būdų gauti papildomas pajamas. Toliau e-komercija. Tai kaip ir minėjau, elektroninės parduotuvės. Tai jeigu turi susikūrę savo stiprų brandą, tai tikrai elektroninė parduotuvė tavo visai neblogai turėtų eitis, nepaisant to, kad yra didžiulė konkurencija. O jeigu neturi tavo brando, tai tada vėlgi, tada į reklamą didžiulės yra investicijos tam, kad tarp tos gausybės visų e-shopų tavo elektroninė parduotuvė būtų matoma ir ateitų ten klientai. Ir vėlgi visos logistikos problemos, klientų aptarnavimas ir visa kita su elektroninė parduotuvė. Su dropshipping, kuo skiriasi elektroninė parduotuvė nuo dropshippingo? Tai elektroninė parduotuvė, kai tu, kaip sakyt, pats turi savo sandėlius, pakuoji prekes, žodžiu, siunti klientams, dropshippingas, kaip aš sakau, 2 metus, prieš 10 metų čia, aš 2 metus dropshippinau, šiaip visai įdomu man buvo. Ir turėjau jau 2 parduotuvės įsukus. Tai aš dropshippinau eBay'ui ir per AliExpressą. Tuo metu AliExpressas ten iš tų kiniečių puslapių pagrindinis buvo. Tai visai įdomu buvo. Bet tiesiog po 2 metų kažkaip man tos tokio sėdėjimo prie kompo, kaip ir minėjau, tada nebuvo tų automatizacijų. Dabar šiek tiek kitaip galbūt. Kai viską gali su dirbtiniu intelektu pajungti programėlės ir automatizuoti, tai viską reikėdavo rankiniu būdu ir aš ten tikrai praleisdavau daug laiko, kol suvedinėjai tas prekes, kol viską sužiūri, kol užsakymus sutvarkai, kol ir tie klientų aptarnavimas, visokie gražinimai ir visa kita. Tai po kurio laiko galvoju, ne, Judita, aš nenoriu, tai ne mano, kaip sakau, sritis, sėdėti prie kompo ištisai. Aišku, galima ten po to virtualius asistentus iš tikrųjų tada samdytis jau, kad už tave nusimti tos darbus, deleguoti. Bet tiesiog man kažkaip tas rytis pasirodė, kad ne, aš kažkaip daugiau linkusi tą tokį gyvą tokį bendravimą, būti tarp žmonių, bendrauti su žmonėmis ir tas dropshippingas taip. Nu, faina patirtis, žinau, kaip kas ten vyksta, žinau, kaip yra viskas, kaip galima tai padaryti, bet tiesiog, na, ne mano sritis. Tai dropshippingu galite pasidomėti. Na, dabar aš manau, kad pasikeitė, dabar jau vėlgi tos parduotuvės pasikeitusios, dabar yra Temu šeinai, dabar yra gal naujų, ten būdavo anksčiau eBay'us ir Amazonas pagrindinės, kuriuose dropshippindavo. Dabar gal yra kitų jau tų platformų, kuriuose dropshippina, bet pasidomėkit, jeigu kam reikės kontaktų dropshippingo, kur iš tikrųjų labai daug turi žinių ir aš pati mokymuose buvau, tai galėsit man parašyti po webinarą, aš jums pasidalinsiu. Kur tikrai jau nueisit ir tikrai jūs pamokys, tikrai, kaip sakau, kaip dropshippinti gerai. Tai va, tai nepaminėjau iš tikrųjų apie automatizacijas, apie naujienlaiškius, apie affiliate sistemas, bet aš link to ir einu būtent, kad visi šitie modeliai, ką aš jums prieš tai rodžiau, kaip dabar vat, pradėti startuoti vat, nuo šiandien ar nuo rytojaus, iš tikrųjų būtų sudėtinga, nes vienu reikia biškai didesnių kaštų kažkokių, kitų reikia turėti žinių, kitų reikia dar investuoti save, šiek tiek pasimokyti.
Bet visi variantai tikrai yra geri. Jeigu tik tai, kuris jums, kaip sakau, na, linkstat prie kažkurio, tai iš tikrųjų pabandykit. Pabandykit investuoti į žinias, į mokymus rimtus ir iš tikrųjų pabandykit, nes visi šitie variantai kaip papildomų pajamų šaltiniai yra labai geri iš tikrųjų. Gerai juos, kaip sakau, įsukus ir įvaldžius, labai geras pajamas jums gali atnešti. Bet aš dabar lenkiu jums link to modelio, kuris reikalauja mažiausiai kaštų, mažiausiai galbūt kažkokių tai didelių žinių turėjimo, mažiausiai investicijų į save ir galima mokytis jų tiesiog pažingsniui, labai išlėto savo tempu ir numeta nuo jūsų, tarkim, kaip, pavyzdžiui, e-komercija, ten dropshippingas numeta nuo jūsų visą tą, kaip sakau, ir logistikos naštą, ir klientų aptarnavimo naštą. Aš kaip prisimenu klientų aptarnavimą, kiek aš turėjau reikalų, kai būdavo ten, nuperka prekę klientas, o iš kiniečių jos nenusinčia. Ir arba nusinčia ir netinka, ir sugadinta kažkas, ir prasideda visokie gražinimai, o ten tie tokie, žinot, laiko terminai iš Kinijos, ten Amerika ir visa kita, nu ten ne vieną dieną trukdavo, žodžiu. Toks būdavo labai labai man, kas man nepatiko iš tikrųjų. Vat vienas buvo iš minusų dropshippingo, kas man iš tikrųjų nepatiko labai. Tai vieni iš modelių tai būtent yra affiliate modelis arba tinklinės rinkodaros, rekomendacinio verslo modeliai, kurie nereikalauja pradžiai kažkokių didelių kaštų, bet jūs jau galit, kaip sakau, nuo pirmų dienų savo pajungti pasyvių pajamų sistemą. Leidžia vat mokytis palaipsniui, nes jau yra sukurtos mokymų bazės, jau yra sukurta sistema, kurią tik reikia atkartoti. Tiesiog paimti ją ir atkartoti. Kaip sakau, neišradinėti dviračių. Yra sistema, paimat ją atkartojat. Produktas paruoštas, jį tiesiog parodot. Viskas. Taip pat ilgalaikė vertė. Tai čia žiūrint į perspektyvą, taip, ilgų metų perspektyvą. Tai toks verslas iš tikrųjų, tokie modeliai, affiliate, rekomendacinio verslo, jie naujienlaiškiai tie patys, taip, jie turi tą ilgalaikę vertę, nes jūs tik tai, kaip sakau, tik didinsit tą pajamų srautą, tik didinsit ir jis po truputį plėsis ir kas mėnesį jisai atsikartojantis yra. Ir kas dar svarbu, rekomendacinis verslas, jūs iš karto, jeigu esate darbuotojo arba specialisto, tam sraute pajamų iš karto perkelia jūs jau, kaip sakau, į verslininko ir investuotojo. Kodėl? Todėl, kad jūs gavę pajamas, kad ir iš to pačio rekomendacinio verslo, kas mėnesį jūs jas galite arba savo reikmėmą be abejo išleisti, arba galite jas nukreipti į investavimą. Tiesiog pakaupti, kaip sakau, kapitalo šiek tiek ir tada nukreipti į investavimą. Čia jau kiekvieno, kaip sakau, strateginiai tokie dalykai, kiekvieno pasirinkimo reikalas, kaip jūs sugalvosit. Ir kodėl dabar aš kalbu apie sveikatos sritį? Todėl, kad aš pati esu sveikatos srityje ir prieš tai buvau kitoj srityje, buvau visiškai su sveikata nesusijęs, net su maisto produktais su nieko nesusijęs, buvo visiškai kitokiam verslo modelį. Ir iš tikrųjų, laikui bėgant supratau, kad sveikata apskritai žmonėms yra, kaip sakau, vienas, pagrindinis bazinis poreikis. Nesvarbu, ar jūs kursit skaitmeninius produktus, ar jūs dropshippinsit, ar jūs elektroninės parduotuvės kursit, ar skaitmeninius produktus. Visą laiką sveikata bus vienas iš svarbiausių dalykų, nes kas iš to, jeigu jūs neturėsit tos geros sveikatos, neturėsit energijos, būsit ligoti, kas jums iš to verslo kažkokio, ta prasme, jūs nei malonumą jausit, nei tų pinigų uždirbtų jausit. Sveikata bet kokia atveju visą laiką bus numeris vienas dalykas, kuris turi, kaip sakau, eiti koja kojon ir jis visais laikais bus reikalingas. Visą laiką žmonės norės ir gerai jaustis, ir energijos daugiau turėti. Moteris visą laiką norės, kad, kaip sakau, tie hormonai jų normaliai būtų, taip. Visą laiką žmonėms bus svarbu mažinti uždegimus ir kuo toliau. Tuo labiau šitie dalykai bus svarbus, nes tiesiog mūsų gyvensena veda į tai, kad mes nebemokam, kaip sakau, balansą gyventi. Mes gyvenam tam pertekliujume, neištariu net to žodžio. Žodžiu, visame kame, tiek mityboje, tiek visur kitur. Tai tik ne piniguose, aišku, ar ne? Greičiausiai tik ne piniguose, jeigu apie pinigus kalbam. Bet esmė tame, kad ir tiek amžiškumui, ir visiems kitiem dalykams, tiek žmonės visą laiką jų norės, visą laiką jiems bus tas svarbu. Ir anksčiau būdavo svarbu, ir dabar svarbu, ir ateityje bus tai svarbu. Todėl tiesiog yra strategiškai, vėlgi yra protinga susijęti savo pasyvių pajamų. Galbūt tai tik vienas bus iš variantų jūsų. Galbūt jūs, tarkim, turėsit, kaip ir aš, ir rekomendacinį verslą,
ir skaitmeninius produktus kuriu ir galbūt dar investuosit kažkur. Tai gali būti vienas kaip iš papildomų pajamų variantų, tas rekomendacinis verslas. Tai nebūtinai, kad turi būti jau čia pagrindinis ir, kaip sakau, gyvenimo apsiženijat vieną kažkokią tai ir visą gyvenimą su juo dirbat. Ne, bet tai kaip vienas iš variantų, kuris, kaip sakau, pateisins tą poreikį būtent iš sveikatos pusės, tą bazinį poreikį. Jūs visą laiką tiek patys tada galėsit savo, kaip sakau, gerai jaustis, turėsit žinių iš tos pusės, nes rekomendacinėme versle mokymai būna labai stiprus, ypatingai ten iš nutriciologijos, iš tų visų ir tų lėtinių uždegimų. Žodžiu, šituose versluose, kadangi būna tie uždari mokymai ir ten juos tikrai, jie būna stipriai pasiruošę ir gydytojai, įvairių sričių specialistai. Tai vien dėl savęs labai daug iš tikrųjų tų žinių gauni iš tos pusės. Aš pati esu, sakau, daugybę sveikatos ir konferencijų visokių ir mokymų buvusi ir iš tikrųjų aš iš ten labai daug žinių išsinešiau. Labai daug žinių, kurias aš dabar tiesiog praktikoje galiu naudoti, pritaikyti žodžių ir visą kitą. Tai kaip ir minėjau, tokio modelio stiprybės yra tokios, kad pasikartojančios pajamos visą laiką tas sveikata bus bazinis poreikis. Kaip darbas vyksta per rekomendacijas, jau dabar, kaip sakau, jau į tuos pardavimus, tokius ar ne, kaip ten būdavo prieš 10 metų, kai ten su tašėm vaikščiodavo, jau pamirškit, tokių dalykų seniai nėra. Nors gal ir yra, negaliu kalbėti už visus, bet bent aš tai nesusidūriau paskutinius 10 metų su tokiais dalykais. Jis jau yra kardinaliai pasikeitęs iš tikrųjų. Ir daugelis va, tų, netgi tų TM kompanijų pereina būtent daugiau į tą affiliate modelį. Aš ir pati dabar su tokiu affiliate modeliu dirbu, kada net pati kompanija neskatina tų tiesioginių pardavimų. Viskas vyksta per affiliate nuorodą. Vadinasi, tu esi visiškai nepririštas prie vietos, tu gali kur nori ten keliauti, kaip sakau, telefoną su tavim, bet tu visą laiką gali parodyti, pareklamuoti produktą. O viskas, ką tau reikia padaryti, tiesiog palieki affiliate nuorodą. Visas tavo, kaip sakau, darbas. Tai vėlgi tas toksai variantas, nu, dabar, kaip sakau, keliaujantiems žmonėms, kurie visur nori būti, nėra tokie sėslus kaip anksčiau, tai, nu, idealus tokie variantai iš tikrųjų. Ir neįpareigojantis, ir tu žinai, kad tau pasyvių pajamų kažkoks srautas papildomų sukasi, ir tu esi nepririštas prie vietos. Tai, kaip ir minėjau, maža finansinė rizika pradžioje. Be abejo, tos kompanijos įvairios rekomendacinio verslo, jis turi savo skirtingus tuos pradėjimo, tos startinius paketus, ten vienur yra brangesni, kitur pigesni, bet esmė tame, kad bet kokiu atveju jie tikrai nekainuoja tiek daug, kiek, pavyzdžiui, ten tradicinį verslą kokį pradėti. Kad pradėti taip. Tu netgi iš tikrųjų gali pabandyti pradžiai pasimti kaip kažkokį rekomendacinį verslą, tų papildomų pajamų, savo, kaip sakau, pasitaupyti kapitalą ir tada, jeigu turi tą svajonę, gali tradicinį verslą. Nu, žodžiu, čia iš tikrųjų strategiškai galima galvoti ir vienaip, ir kitaip, ir kad ir kaip begalvotum, bet kaip vienas iš tokių gerų variantų šiais laikais iš tikrųjų rekomendacinis verslas, ypatingai sveikatos srityje, iš tikrųjų yra vienas iš perspektyviausių ir vertingiausių tokių, kaip sakau, na, tokių papildomų tų sistemų pajamų, taip, kurias gali užsikurti savo. Ir savo naudos turėsi, žodžiu, ir aplinkiniams galėsi daug naudos duoti. Kodėl dabar aš kalbu, kaip ir minėjau, kodėl esu aš mentorė to rekomendacinio verslo. Todėl, kad aš pati jau ne vienerius metus dirbu su rekomendaciniu verslu, to affiliate verslu, prieš tai šiek tiek su kitokiu dirbau, tai turiu tokių, kaip sakau, patirties tose skirtumuose, tradicinio to galbūt tinklinės rinkodaros labai puikiai žinau, kaip veikia. Tarp kitko, aš kažkada prieš 7-8 metus dirbau su viena kompanija, kuri daugiau su kvepalais dirbo. Ir supratau, kad ne mano sritis. Mane daugiau link sveikatos dėl asmeninių priežasčių. Aš pati iš tos holistinės, kaip sakau, krypties, pati ir mokiaus holistinikos, tai man daugiau ta sveikatos pusė. Bet mano dukra, tarp kitko, žinokit, 12-metė dukra ir žino, kas yra pasyvios pajamos, žino, ką reikia padaryti, kad tu pradėtum gauti pasyvias pajamas. Tai iš tikrųjų, vat, kas esat mamos ir turite dar mažų mokyklinio amžiaus, iš tikrųjų, dukrų, aš labai rekomenduoju iš tikrųjų pradžiai, iš tikrųjų, kad duoti, kaip sakau, pasižaisti. Mano pati pirma kompanija irgi buvo Eivonas, tai kai tik pabaigiau 12 klasių, mano buvo pirma kompanija Eivonas. Ten tikriausiai visų mergaičių buvo pati pirma kompanija. Ir iš tikrųjų labai, labai geros patirties aš įgavau iš tikrųjų. Ir kaip bendrauti ir su žmonėmis, ir pradėjau suprasti, kaip tos pajamos ateina, žodžiu, kaip tie pardavimai vyksta.
kaip padaryti, kad klientas būtų patenkintas, kaip išspręsti probleminės kažkokias situacijas, kantrybę, žodžiu. Tai labai rekomenduoju iš tikrųjų paskatinti galbūt dukras, vad, užsidirbti savo, kaip sakau, pirmųjų pinigų ir pabandyti vat, su tokiom kažkokiom, nu, lengvesniam kompanijom, ar ne, ten, tarkim, kvepalai, ar dar kažkas, kur nereikia kažkokių specifinių labai sudėtingų žinių turėti. Tai, žinokit, kaip ir minėjau, mano 12-metė dukra, vat, sugalvojusi, dabar dirba su viena kvepalų kompanija. Pasilikus yra mano sena paskyra ir jis sakė, mama, aš dabar darysiu užsakymus. Nu ir gerai, sakau, daryk. Tai, žinokit, nu labai faina yra, nes tokio amžiaus jau vaikas jau supranta. Ir aš jai paaiškinau, kaip uždirbti galima ne iš pardavimų, neparduodant, bet kuriant struktūrą ir komandą. Sakau, tau mažiau reikės parduoti, bet tu vis tiek gausi kas mėnesį papildomas pajamas pasivest. Tai iš tikrųjų, vat, vaikams papasakoti taip iš anksto, žinokit, labai labai gerai. Jie tada tą tokį visai kitokį supratimą bus. Ir kaip sakau, nu visą laiką tokie galvos, iš kur, kaip čia aš galiu dar tų papildomų pajamų pasidaryti. Nebus tokie kaip įkalti į tą vieną kažkokį tai atlyginimą ir vdruk tu netenki to atlyginimo ir būna, kad žmonės pasimeta, ką daryti dabar. O kai tu esi matęs dar tų visokių variantų, tai tu kažkaip taip nestresuoji ir nesijauni, galvoji, nu, okei, čia negausiu dabar to atlyginimo, bet aš galiu padaryti tą ir tą, taip. Tai va dėl to verta apie tos papildomus pajamų šaltinius pagalvoti ir savo vaikus dar, žodžiu, pamokyti. Tai tos patirties iš tikrųjų daug yra, apie 20 metų, bet čia tas 20 metų, kaip sakau, yra su pertraukom. Tai nėra, kad aš visus 20 metų ten tinklinę rinkodarą turėjau reikalų. Čia su tokiom pertraukom iš tikrųjų. Ta patirtis jau atėjo nuo mokyklos. Kaip ir minėjau, dropshippingė buvo patirtis ir dėl sveikatos būtent savo poreikio, dėl savo imuninės ligos aš daugiau ir nukrypau į tą sveikatingumo sritį. Tai ką man davė visa tai, rekomendacinis verslas, ką man davė, tai be abejo pajamų stabilumą, nes aš žinau, kad aš kiekvieną mėnesį gaunu tas, kaip sakau, atsikartojančias papildomas pajamas. Sprendimų laisvė, aš kaip ir savo laiką reguliuoju, kada noriu, dėliojasi savo laiką, tai vat, vėlgi čia sakau kaip ir laisvė, bet iš kitos pusės būna iš pradžių spąstai, nes aš kažkada irgi, kaip ir minėjau, buvau ir darbuotojo, ir vėliau savarankiškai dirbančio tiesiog ant savęs. Ir po to tik perėjau jau į tuos, kaip sakau, į tą pusę, kur jau sistema sukasi, kad gautum tas pajamas. Tai iš pradžių, va ta sprendimo ir laiko laisvė tokia būna, kaip duobė labai stipriai įsuka, nes kai tu būni samdomam darbė, tu pripratęs gauti komandas ir tu žinai, ateini į darbą, žinai, ką tau reikės padaryti, per tiek ir tiek valandų ir tu darai. Ir kai tu pereini staigi, tarkim, į savarankiškai dirbantį arba dar toliau, kai sistema jau sukasi, tu turi to laiko daug, bet iš pradžių nežinai, ką su juo daryti. Atrodo, ir tą padarysiu, bet žiūri, kad to laiko daug, bet tu nieko nepadarai. Tai va čia vėlgi darbas, kaip sakau, ateina su savim, tau reikia mokytis, planuoti savo laiką, nepasimesti tam laikė ir galvoj persidėlioti, kad tau niekas jau dabar neteis ir nepasakys, kiek tau užduočių padaryti, bet tu jau pats jas dėliojasi dienos eigoje, kokias tas užduotis darys. Tai va šitą įgūdį labai labai puikiai iš tikrųjų, kaip sakau, jau gavau, išmokau ir žinoma auganti bendruomenė. Šiais laikais žmonės vėlgi labai stipriai sulindė, kaip sakau, į tas socialinės medijas, į internetus ir visą kitą ir trūksta to bendravimo. Tai iš tikrųjų, ką duoda rekomendacinis verslas, tai būtent iš karto jau duoda tau bendruomenę ir duoda tą tokią bendruomenę panašiai mąstančių žmonių. Tai vėlgi, būti toje bendruomenėje, kur yra panašiai mąstantys žmonės, panašiai galvoja, panašių tikslų turi, yra žymiai lengviau ir pačiam iš tikrųjų, ir tobulėti, ir greičiau aukti, greičiau rezultatų turėti, negu, tarkim, vienam atsisėdus. Taip, kai tu atsisėsi, tarkim, vienas ten skaitmeninį produktą kurti arba dropshippingė, kaip aš sakau, viena sėdėdavau. Nu, buvo ten ta mūsų bendruomenė tokia, kur pasitarti gali, bet, nu, vis tiek tai yra ne tas. Vis tiek tu pagrindinį darbą visą laiką dirbi vienas. Sėdi namie ten ir prie to kompo ten ir viskas. O kai yra bendruomenė, yra visai kitoks, kaip sakau, kitoks vaibelis, visai kita nuotaika, visai kitokia motyvacija dirbti tarp panašiai mąstančių žmonių. Ir žinoma, labai stipriai prasiplėtė pažinčių ratas. Nes bent jau pas mane, tam rekomendaciniam versle, kur aš esu, tai nuolat ateina įvairių sričių specialistai iš tikrųjų ir iš medicinos srities, ir iš verslo, ir buhalterių, žodžiu, iš įvairių sričių. Ir
tu labai daug iš jų pasisemi įvairių, kaip sakau, įvairių žinių, įvairių patirties, iš jų gali labai daug ko pasimokyti. Tai vėlgi man tas labai labai kažkaip imponuoja ir labai patinka. Ir dabar be abejo, kad šitas kelias tikrai yra ne visiems. Kas liečia rekomendacinį verslą, kuriam aš asmeniškai esu, jis tikrai yra ne visiems. Bet tinka tiem žmonėms, kurie tikrai supranta jau, kad vieno šaltinio jiems neužteks pragyventi, arba turi galbūt kažkokių tikslų, svajonių, nori galbūt paskolą greičiau išmokėti, galbūt kažkokį stambų daiktą įsigyti, galbūt keliauti daugiau, tai tu supranti, kad tavo vieno atlyginimo neužteks ir tau tikrai reikia dar kažko šalia einančio papildomai. Nori peraukti į tą verslininko arba investuotojo kvadrantą, tai čia, kaip sakau, tiesiu taikiniu, nes tu iškart jau gausi sistemą. Gausi sistemą, tau nereikės pačiam sukurti sistemą, sistema jau yra sukurta. Tau tik reikia ją pasižiūrėti, kaip jį veikia ir tau ją atkartoti. Viskas. Ir vertini būtent sistemą ir palaikymą. Nori bendruomenės, nori būti tarp žmonių, nori naujų pažinčių, nori keliauti į renginius, nori į keliones keliauti su bendraminčiais. Tai va toks rekomendacinio verslo modelis tau, kaip sakau, tikrai turėtų patikti, turėtum save, kaip sakau, gerai ten padėtis. Netinka žmonėms, kurie ieško greitų pinigų, tai čia faktas. Čia tikrai nebus, kad tu mėnesį padirbai ir tau jau užsisuko ten 1000, 2, 3 ir 4. Būna, aišku, visokių tų situacijų, visokių, kaip sakau, bet vienetai tokių situacijų. Reikia tai suprasti, kad tai yra papildomų pajamų sistema, kurią reikia, nusiprantat, kaip lėktuvas, kai pradeda kilti, jam reikia įsivažiuoti. Tai ir čia reikia laiko, kad viskas įsivažiuotų. Apskritai, kad tu pats dar išmoktum ten viską pažingsniui taip, kaip viskas veikia, kad atsirastų pas tave tas ir žmonių srautas ir visa kita. Tai šitam reikia šiek tiek laiko. Tai čia greitų pinigų tikrai nebus. Žmonėms, kurie nenori mokytis, tikrai netinka, nes tikrai aš turiu, kaip sakau, komandoje pas mane yra tikrai daug žmonių ir daugelis žmonių tiesiog sutikau labai daug žmonių, kurie ateina, nežinodami tiksliai, ko nori ir nenori, jokių būdų mokytis nenori, nes jie jau galvoja, kad viską moka. Tai tokie žmonės ir nieko nesukuria, nes, nu, jie galvoja, kad viską moka ir naujų įgūdžių jiems atrodo, kad nereikia. Bet kiekvienai srityje tų naujų įgūdžių reikia. Tai tokiem žmonės, kurie nenori mokytis, tikrai ne. Na ir žinoma, kurie yra nepasiruošę augti, kurie nenori augti. Tai čia panašiai kaip ir nenori mokytis. Tai žmonės, kurie yra uždari, kaip sakau, kurių siauras matymas mato tik čia, kaip sakau, prieš savo nosį ir nemato ten 5, 3, 5, 10 metų į priekį, kas gali iš to išsivinioti ir išsirutuliuoti. Tai pasigalvokit iš tikrųjų, ko jūs patys norėtumėt po metų, po 2, kaip save norėtumėt matyti. Ar norėtumėt matyti lygiai toje pačioje situacijoje, kokioje dabar esat, va šią minutę, su tomis pajamomis, kokiomis dabar esat, su ta sveikata, kokia dabar esat, su to mąstymu, kokiu dabar esat, su ta aplinka, kokia dabar esat, ar norėtumėt po metų 2, kad būtų, na, gal ne kardinaliai, bet, nu, šiek tiek pasikeitę į gerąją pusę. Galbūt su daugiau pinigų, galbūt kažkokių svajonių būtumėt įgyvendinę jau, galbūt sveikatą pagerinę, galbūt patys išdrasėję, naujų įgūdžių gavę, nes rekomendacinėme versle yra viskas. Kaip sakau, yra viskas. Yra finansinis raštingumas, yra bendravimo įgūdžiai, yra planavimo įgūdžiai, asmeninis augimas, pardavimų įgūdžiai, marketingo įgūdžiai, reklamos įgūdžiai, žodžiu, netgi automatizacijos ir visa kita. Šitame versle mes viską išmokom, nes aš pati tame versle realiai visko ir išmokau. Nes man atrodo, reikia ir to noriu pasimokyti, ir čia atsiranda pažinčių ratas, iš kurių gali pasimokyti, tai savaime gaunas, kad tave įsuka ir tu daug vis vieni iš kitų žodžių išmoksti. Tai seminaras į pabaigą, tikiuosi, kad buvo jums iš tikrųjų gavot kažkokių naudingų žinių, nebuvo šiaip tik tai mano paplepėjimas. Pagalvojat apie savo situaciją, pagalvojat, ar jums reikia tikrai tų pajamų ir galbūt pagalvojat, per kur jas norėtumėt uždirbti. Galbūt tai kažkam surezonavo labiau skaitmeniniai produktai, galbūt kažkam surezonavo labiau elektroninė parduotuvė arba investavimas arba dar kažkas, o galbūt surezonavo jums būtent affiliate modelis ir rekomendacinis verslas.
Tai jeigu surezonavo rekomendacinis verslas ir norėtumėt būtent vystyti jį, pradėti sveikatingumo versle, kuris paremtas to affiliate modeliu, tai reiškia, kad jums nereikės pardavinėti produkto, kaip sakau, iš rankų į rankas pardavinėti tiesiogiai produkto nereikia. Bent jau šiame versle, kuriame esu, nes ir pati kompanija jo neskatina. Ta prasme, tikrai visais būdais neskatina to daryti, nes viskas vyksta per elektroninę parduotuvę. Tai kviečiu iš tikrųjų į asmeninę mentorystę. Ir kas norėsite dirbti toliau su manim, norėsit kartu mokytis, kad galėčiau perteikti savo, kaip sakau, visas žinias, visą informaciją ir sistemą, ir visus mokymus, ir bendruomenę. Tai kviečiu tiesiog po seminaro parašyti arba elektroniniu laišku, arba per Facebook, kur jūs mano nuorodą matėt, ar Instagram'e, ar Facebook'e. Ir iš tikrųjų tiesiog pasišnekėsim, kaip sakau, neįpareigojančiam skambučiui pasikalbėsim ir aš papasakosiu, kaip pas mus viskas vyksta ir tiesiog jūs nuspręsit, ar jums tai įdomu, ar jums, ar norisi šito tokio varianto, ar nenorisi. Ir sakau, kaip neužsiciklinkit, kad jeigu jūs nuspręsit, kad aš jau pradedu dirbti šitam rekomendaciniam versle, tai jau viskas, jau čia apsiženiu visam gyvenimui. Tiesiog pažiūrėkit strategiškai į tai, kaip į vieną iš pajamų papildomų pajamų variantų, taip, kuris įsuktųsi šalia, vat, šalia suktųsi dar vienas papildomų pajamų variantas toksai. Ir galbūt pamatysit. Kaip sakau, mane jau įsuko, aš jau penkti metai, kaip jis mane įsukęs ir su kiekvienais metais vis geriau, tu matai, kad ta pasyvių pajamų sistema tik tai auga, auga, auga. Nes visur, kur tu įdėsi įdirbio, kuo daugiau tu įdėsi įdirbio, tuo tie ir rezultatai bus geresni. Tai va, tai ačiū labai už dėmesį. Draugaukim Instagrame. Galit mane susirasti Judita Ekolomega arba Facebook'e Judita Kazlauskaitė. Tai jeigu turit kažkokių klausimų, galit parašyti į komentarus. Ir aš dabar žiūriu, kaip sustabdyti.